Mercedes R klasėje esantis, ne tik R klasėje, manau, jisai tikrai jau. Na, bet žodžiu, čia V6, atrodo 3,5 litrų variklis. Ką galiu pasakyti, tai bėkit kuo toliau nuo šito variklio, nes čia yra žiauru. Nesibaigiančios problemos. Vienu žodžiu, viskas, ir grandiniai stampus, ir čia šliaužikai, čia paskui toksai balansuojantis šūdas yra, kuris irgi pareina. Ir žodžiu, ta prasme, jie toje varikliai labai greit sugriūna ir viskas juose sugriūna. Tai žodžiu, dabar čia iš pradžių pakeitim variklį, paskui pradėjau knistis ir tas variklis pakeistas. Paskui keist grandinės, paskui pasirodo, kad maišosi antifrizą tepalas. Ai, nagul, čia žodžiu, sakau, čia tas variklis, tai va, pažiūrėkit, vėl čia darosi šūdai kažkokiai. Smėtame, kad čia šitas variklis yra toks, toks žodžiu, nevykusiai padarytas, kad nafik. Žodžiu, kitaip sakant, visiškai nemersiškas variklis, kaip kad ten patikimumo viršūnė, tai čia tikrai ne. Ir į šitą, sakau, net nežiūrėkit žmonės, nes čia nafik, veliasi viskas čia. Kur be pažiūrėsi, ten vien tik tai dėdės. Štai čia matom, veltis pradėjo vilenėliai. Ten paskui iš apačios nuimtas karteris, matosi šiek tiek stumokliai. Irgi veliasi ten, nesuprasi, kodėl pradėjo veltis. Suraižyta yra. Čia viskas, aišku, susidėvėję, tai tempėjai matys iš apačios irgi. Dabar čia dar nusimsim viską priekį, viską galvas. Vešim tvarkyti. Nu, žodžiu, čia yra žiauru. Šitas variklis yra žiaurus. Jeigu kažkas jam pradėjo darytis, tai iškart be jokių klausimų pilną kapitalinį padaryti, jeigu norit važiuoti, jeigu ne, na, ne, nežiūrėt, ne, nepirkt, o jeigu turit, tai į šiukšlyną, žodžiu.